Jau kitą dieną po karantino paskelbimo dizaineris Robertas Kalinkinas ėmėsi veiksmų, norėdamas paremti medicinos darbuotojus apsauginėmis kaukėmis, kurių tuomet jau nebebuvo vaistinėse ir gan greitai nebeliko ir gydymo įstaigose. Per kelias dienas dizaineriui pavyko gauti apsauginio HEPA 10 filtro audinio. Jis subūrė komandą savanorių. Dizaineris planuoja pagaminti 120 tūkstančių respiratorių ir dar tiek pat vienkartinių kaukių. Kai kurios mūsų siūlomos apsaugos yra veiksmingos virš 85%. Ir jeigu jūs manote, kad marlius arba tualetinis popierius šiuo atveju su dviem kanceliariniam gumytėm yra geriau, valio, aš taip nemanau. Ir aš manau, kad aš surinksiu didelę dalį ir didelį būrį bendraminčių, kurie lygiai taip pat taip nemanys. Žurnalistas Andrius Tapinas inicijavo paramos akciją Laikykitės medikai. Žmonės saukojo daugiau nei 800 tūkstančių. Kol valdiškos procedūros stringa, o kai kurie valdžios žmonės, švelniai tariant, meluoja, yra greitai aprūpinti frontą laikančius medikus būtiniausiamis darbo priemonėmis, nuo respiratorių iki akinių. Per vieną parą mes surinkome jau daugiau kaip 160 tūkstančių eurų. Intensyviai ieškome tiekėjų ir registruojame gydymo įstaigų poreikius. Padėkite medikams padėti mums. Karantino laikotarpiu pradėjo veikti net keli fondai, skirti padėti tvarkyti su koronaviruso sukeltais iššūkiais. Kadenciją baigusi prezidentė Dalia Grybauskaitė vadovaus prie Finansų ministerijos įsteigto COVID-19 pasiekmių mažinimo fondo tarybai. Skelbta, kad fonde jau virš 40 tūkstančių eurų. Sveikatos apsaugos ministerija savaitės viduryje pranešė apie europinius pirkimus, kuriuose sudalyvavo ir Lietuva. Šių pirkimų metu planuojama įsigyti 300 tūkstančių respiratorių ir 1 milijoną vienkartinių kaukių. Be to ministerija jau anksčiau yra užsakiusi ir laukia atvykstant beveik 2 milijonų respiratorių ir daugiau nei 5 milijonų veido kaukių. Jeigu mes būtumėm žinoję, kad situacija vystysis taip, kaip jinai vystosi dabar, jeigu visa Europa būtų žinojusi, kad taip atsitiks, tai turbūt prieš metus būtumėm galėję prisipirkti įrangos, kurią perkam dabar. Ir būtumėm galėję apsirūpinti asmens apsaugos priemonėm tokiais kiekiais, kokių Lietuva niekada nėra turėjusi nė vienam rezerve. Pavieniai žmonės ėmė nešti kaukės medikams tiesiai į gydymo įstaigas. Antrą karantino savaitę reikiamų kaukių poreikis buvo labai didelis, nors kai kurių ligoninių vadovybės oficialiai skelbė, kad jų ligoninės visko turi ir nieko nereikia. Mes laukiam tų siuntų, aš gaunu daug žinučių su pokalbiais apie tai, kad vis važiuoja, atvažiuos ir bus. Puiku, aš tikrai skatinu, nesustokit pirkt, vežkit ir aprūpinkit. Tuo tarpu, kol jūs to nepadarėte laiku, you failed to do it, arba jūs negalėjote garantuoti, numatyti arba bet kaip kitaip prisidengti šito aplaidumo, mes pasistengsime iniciatyvinę grupę parūpinti kuo daugiau ir kuo greičiau. Mes paskelbėm sveikatos apsaugos darbuotojų apklausą, kuri vyko šią savaitę ir savaitgalį, tai yra visiškai šviežia apklausa, kur buvo klausima daugiausiai apie tai, kaip medikai yra pasiruošę kovai su infekcija. Ir antras dalykas, kokie faktoriai kelia didžiausią nerimą, kas padeda susitvarkyti su kylančiais rūpesčiais. Tai vienas iš svarbiausių momentų, ką mes iš apklausos matėm, beje, apklausoje sudalyvavo ko ne 900 sveikatos apsaugos darbuotojų ir daugiausiai iš didžių įstaigų. Taigi, kokius duomenys mes gavom, tai reiškia, kad tik 5% darbuotojų teigia, kad jie turi visų priemonių apsaugos ir jų pakanka. Kitie darbuotojai, tai yra dar 50% teigia, kad turi ne visas arba jų trūksta, ir dėja 45% darbuotojų pasakė, kad priemonių apskritai nėra arba jų tiesiog yra labai labai mažai. Savaitės viduryje savo socialinėme tinkle video patalpino klaipėdietis Aurimas Mockus. Jis iš tų, kurie nešė kaukės ir kitas priemonės į Klaipėdos gydymo įstaigas. Mockus pasipiktino sužinojęs, kad jo ir kitų savanorių atneštos kaukės yra iš medikų atiminėjamos. Reikia medikams, reikia tų kaukių, nieko jie neturi, eina su marlėm, dirba operacinėse, gimdymo namuose ir gerai, ačiū mano šeimynai, kuri pritarė tokiems dalykams, ačiū draugams, kai kuriems, kurie irgi matau prisideda, kaimynams, kai kuriems, kurie prisideda, ir va, regbio klubas irgi kovas, irgi matau renka prisideda pinigais prie tų
kaukių medicininių priemonių pirkimo ir žmonės, iš tikrųjų pats matau Facebook'e, kad neša iš tikrųjų gan daug tų priemonių į tą ligoninę. Bet ir šiandien, ir vakar, ir užvakar girdėjau tą patį, kad nu, yra katastrofiškai didelė problema su jais ir įsivaizduokit paprastą dalyką dabar, kad vat visos tos priemonės, kur vat jūs paukojat, kur jūs nunešat, kur nuveža kiti, sakykime, ne, jas dabar pradėjo dar atiminėti iš jų, atiminėti konkrečiai valdžia. Kaip informavo Klaipėdos ligoninės vyriausiasis gydytojas Vincas Janušonis, ligoninė pasirašė sutartį su viena Kinijos bendrove ir laukė siuntos. Pasak Janušonio, iki šių metų sausio pirmos dienos ligoniniai vienai dienai reikėdavo apie 200 vienetų medicininių kaukių. Dabar dienai sunaudojama apie 500 vienetų kaukių ir virš 200 vienetų respiratorių. Operacinis skyrius, pavyzdžiui, ne, tai operacijas, kur vykdo operacijas planinės, neplaninės, nesvarbu, kurios privalo būti šiai dienai vykdomas, jie žmonės dirba be priemonių, jie gauna 50 žmonių gauna 12 halatų ir ten marlių, ten kelias škudurėlius, ten ir kokį ten litrą kelis, ten gal ten to dezinfekcinio skyšiaus. Čia aš, aišku, kai kurios skaičius gal ironizuoju, bet jie iš tikrųjų yra nepakankami tie skaičiai. Tai jeigu žmonės dirba, tarkim, nu, 50 žmonių, tai aš įsivaizduoju, kad jie visi 50 ir turi būti nuo kojų iki galvos aprūpinti. O tai, ką mes čia girdim, ką Veryga čia šneka, čia jau prieš 2-3 savaitės ten su savo to kolektyvu, kad viskas pasiruošta, mes čia viskam pasiruošę, čia yra didelis, nu, pulšės. Iš valdžios institucijų buvo pasigirdę atgarsių, kad gal nereikia tų žmonių suneštų kaukių, nes jos nesterilios. Dabar nėra laikas kalbėtis apie tai, kad daiktai gali būti ne visai tinkami. Bet kurio atveju jie yra pagaminti su nuovoka ir mes stengiamės aprūpinti jūs bent jau basic apsaugos lygio apsaugos priemonėm. Tai medvilninis daugkartinis tvarstis ant veido, kaukė taip vadinama, taip, tai nėra ko didžiuotis. Tai yra medvilnės gabalas, susiūtas, sterilizuotas ir atiduotas medikui. Ir aš manau, kad žmogus 5, 7 ar 9 metus prasimokęs turėtų jaustis mažų mažiausiai blogai, dėvėdamas 9 sluoksnių marlės sluoksnį, operuodamas žmogų ant operacinio stalo sterilioje aplinkoje. Mes suprantam, kad tie gaminiai gali nebūti sertifikuoti ir aš netgi galiu garantuoti, jie nebus sertifikuoti. Tai yra fiziškai neįmanoma. Lietuvoje nėra įstaigų, kurios šiuo metu galėtų patikrinti visus respiratorius. Lietuvoje gaunamos siuntos su vienkartiniam mėlynom arba žaliom kaukytėm apsaugos, kaip apsaugos priemonė, atkeliauja nesterilios. Nereikia reikalauti to sterilumo iš mūsų. Iš mūsų reikia reikalauti atsakomybės, neužkrėsti tų įstaigų ir pateikti žaliavas kuo saugesniu būdu. Visos klinikos vienokį ar kitokį sterilizavimo būdą turi. Mes tikrai žmonių priimam visokią paramą. Ir nemanau, kad visiškai, sakykime, reikėtų atsisakyti ir tų pačių medžiaginių ar ten marlinių tų kaukių, juolab, kad mes jas galim sterilizuoti ir iš tikrųjų naudoti jau kraštutinių atvejų, kad tikrai pritrūktų šitų sertifikuotų asmens apsaugos priemonių. Nes vis tiek yra geriau turėti kažkokią apsaugą, negu jos neturėti iš viso. Žmonės neturi su ko dirbti. Jie eina, kontaktuoja su ligoniais, su tais, su jautriausiais, su kurie pažeidžiamiausi yra. Ir įsivaizduokit, jie kontaktuoja su marliam kažkokiam užsidė, kurie, plikom rankom, plikom kontaktai. Taip mes paskui stebimės, kur, sakykim, čia dabar jūrininkų ligoninė irgi kažkas kraujagyslių chirurgas ar kas pasigavo tą koroną. Tai kiek jisai turėjo kontaktų? Tai jeigu tokia buvo priemonė, tai apie ką mes šnekam, tai mes čia tokį protrukį turėsim, čia nebebus nei ką medikam, nei ką mes čia natūraliai, tai pradėsim visi kristi kai lapai. Buvęs ekstremalių situacijų centro informavimo skyriaus vadovas Skirmantas Malinauskas viename interviu prasitarė, kad gydymo įstaigoms nebuvo išsiųsta žinutė pasirūpinti priemonių atsargomis. Tikėtina dėl to greitai atsirado didelis jų poreikis. Molėtų ligoninės vadovas Vaidotas Grigas rėžė, ligoninės niekuomet nekaupė kaukių ir kitų medicinos priemonių atsargų, juk viskas vyksta viešųjų pirkimų būdu. Be to ligoninėms buvo sakoma, kad viskuo pasirūpins valstybė ir visko suteiks. Aš asmeniškai, aš tikrai nesitikėjau, kad tų rezervų bus ir kad užteks visiems. Todėl mes nuo pirmų dienų pradėjom rūpintis irgi ir ieškoti dar Lietuvoje, kas buvo pirkti.
ir savivaldybė pradėjo ieškoti ir iš tikrųjų spėjo nupirkti 500 respiratorių. Nebuvo nuteikinėjimis visos įstaigos, kad tikrai čia bus pasirūpinta, kad rezervai bus pilni, jie bus papildyti ir laiku gaus visos įstaigos, sakykime, tą paramą iš tikrųjų. Tai matyt, to ir nereikėjo tikėtis. Kaip prašoma Sveikatos ministerijos ketvirtadienį išplatintame pranešime spaudai, pirmosios pirkimo sutartys su tiekėjais buvo pasirašytos vasario pabaigoje, o pirmoji siunta Lietuvą pasiekė kovo 4 dieną. Pagal šiuo metu sudarytas sutartis iki kovo 31 dienos laukiama 80 tūkstančių respiratorių siuntos iš Lenkijos. Dar 15 tūkstančių respiratorių balandžio pradžioje turi pateikti Lietuvos įmonė Saugos gidas. Vyriausybė šią savaitę pasirašė sutartį su Jungtinių Amerikos valstijų bendrovės Thermo Fisher Scientific padaliniu Vilniuje dėl koronaviruso nustatymo testų tiekimo Lietuvai. Apie šitą faktą ir ne tik apie tai, šiandieną kalbėsiuosi su vienu žymiausių biotechnologų Lietuvoje, diagnostinio startuolio Diagnolita įkūrėjų, Arvidu Janulaičiu. Sveiki gyvi, Arvidai. Labą dieną. Taigi, jūs turbūt girdėjot, ką aš dabar, ką tik čia pradžioje pasakiau, apie vyriausybės sutartį su, jeigu taip paprastai pasakyti, tai su buvusiu fermentu, kuris vėliau buvo parduotas Jungtinių Amerikos valstijų bendrovėje, buvo pasirašyta sutartis dėl viruso nustatymo testų tiekimo Lietuvai. Kaip Lietuva, jūsų manimu, turėtų išnaudoti va šitą įvykusi susitarimą ir apskritai, ką reiškia Lietuvai šitas sutartis? Nu, šiaip paėmus, aišku, šiek tiek stebina, kad taip vėlai pradėta tas potencialo išnaudojimas. Iš tikrųjų, yra potencialas vietoj Vilniui, tiek, jeigu kalbėti apie testavimą koronaviruso mėginiuose paimtos iš žmonių, tai yra trys etapai, yra tepinėlių paėmimas, nukleino rūgšties šių išskirimas ir detektavimas pagal metodų virusinės nukleino rūgšties. Tai bent jau dviejose paskutiniuose etapuose fermentas, tai yra dabartinis Thermo Fisheris, galėjo jau senai prisidėti. Aš nenoriu spekuliuoti ir nežinau tikros informacijos. Tas potencialas, matot, realizuojamas yra ne vien dėl to, kad čia Vilniuje daug kas daroma, bet faktiškai jie yra dalis gigantiškos kompanijos, kurie gavęsius patvirtinimus tų rinkinių naudojimui koronaviruso pandemijos sukėlėjo Amerikoje ir kiek girdėjau vakar už vakarėjau Europoje gauta buvo. Gal tas, kad nebuvo gavę leidimą, pagar metodui tas stabdė, bet valymui tai galėjo ir anksčiau jau pradėti naudoti. Ir tai, kad jie yra didelės globalinės kompanijos dalis, padeda spręsti daug problemų. Nes jie gali visiems komponentams, beveik didelį dalį komponentų, kurie dabar reiškia tose rinkiniuose naudojami, pasaulyje yra didžiuliai trūkumai, bet kadangi tai pasaulinė kompanija, tai jinai tai gali spręsti tos visas problemas, jeigu, sakysim, ko nors tokio, kai komponento pritrūktų Vilniui, tai gali iš kitur pasitelkti. Taip kad tai buvo viena iš nedaugelio šalių mūsų regione, Lietuva faktiškai turbūt vienintelė mūsų regione, kuri turėjo šitos gamyklos pavidalų potencialą daug anksčiau pradėti naudotis tais pranašumais. Taip, man atrodo, iš šono. O šiaip būtų geriau, kad jūs pasiklaustumėt vyriausybės ir verneto atstovų. Gal detaliau galės atsakyti. Aš kaip, taip sakant, klėtis komentuoju. Nu, jūs toks ne visai, sakykim, kaip sakyti, pilietis iš šono. Jūs esat vienas iš fermento steigėjų. Taip. Taip.
Taip, tai iš tiesų, kaip jūs ir sakot, šiek tiek anksčiau buvo galima turbūt pagalvoti apie tos bendradarbiavimus. Aš žinau, kad ir jūs pats siūlėte savo, turiuomenį jūsų startuolį Diagnolite, kad galėtų irgi prisidėti tuos pačius reagentus gaminant, bet kad nelabai čia kam buvo įdomu, taip suprantu, tas jūsų pasiūlymas. Taip yra, nu, aš sumažinčiau mūsų reikšmę iš tikro. Mes pagal savo metodinį ir kvalifikacinį pasiruošimą startuolyje galim sukurti tokį testą. Testus tos tiek nukleino rūkščių valymų, tiek diagnostikai PGR metodų, kuriuos mes naudojame. Sakysim, šiuo esam sukūrę vėžio diagnostikos metodą RNR molekulių nustatymų pagrindų. Čia buvo toks pasvarstymas, tai buvo labai kritiška situacija ir buvo neaišku, ar iš vis čia įsispręs, ar gaus iš kur nors juos. Mes negalim pažadėti, kad per dieną ar per mėnesį ar savaitę tą padarysim. Kažkaip labai pasispaudus, kažkur per du mėnesius turbūt būtų galima padaryti. Tai mes tiesiog nutarėm metėm savo darbus, reiškia visus, absoliučiai. Čia uždarėm visus projektus, nu, sustabdėm laikinai ir nusim pradėti užsiimti. Grinai, jeigu ir toliau tęsi tą situaciją kažkaip čia, ne mes vieni, čia daug žmonių, ir kitų mokslininkų, ir vis mokslo centro, žinau, ir kiti nu, bando įvairiais būdais surasti, kur jie galėtų prisidėti kartais, aišku, tie pasiūlymai gal ir neįdomus ir taip toliau, bet nu, bando žmonės. Tai su kuo teko susidurti labai apgailėtina, kad taip ir nepavyko gauti kai kurios reikalingos informacijos iš institucijų sveikatos apsaugos ministerijos ir taip toliau identifikuoti žmonės, su kuriais būtų galima pakalbėti, kurias padėtų, gaištant mažiau laiško, surinkti tam tikrą informaciją reikalingą, nu, kuriant tą diagnostikų. Tai kažkur tas visas atsiribojimas nuo privataus vyksta visą laiką, jeigu jūs pastebėt, kategoriškai visą laiką atsisakoma nuo pradžių, kad įtrauktos būtų privačios laboratorijos diagnostinės. Ir gali valstybė niekad nepaaiškino, kodėl, tai dar keiščiau, kodėl nepaaiškino, kažkaip norėtųsi suprasti. Dar, kad nebūtų čia kas nors sugalvota, mes nežadėjom tos dalyvauti diagnostikos, tik į kraštutiniam atveju pasiruošęs. Bet yra tų diagnostinių laboratorijų, aprūpinta gera aparatūra, viską kvalifikuotai darančioj, turinčios licencijas, molekulinė diagnostika, aišku, čia su naujais testais reikėjo papildytas licencijas, visą kitą, bet buvo visą laiką atsiribojama. Ką reikėjo padaryti, jeigu kažkas strategiškai į priekį galvoja? Sukvies visus, kurie moka išskirti nukleino rūkštis ir PGR metodus diagnostiniai taikymui, ir pasakyti valstybei, taip mes tvarkysimės, kiek galim valdiškose, nu, dėl tokių ir tokių priežasčių. Nežinau, kokios priežasčios ir sunkiai man suvokiamos, bet prašom jūs būti pasiruošusius, jeigu prireiks. Nes negalima tą pačią dieną, kai pasako, kad ai, padėkit, tu negali pradėti diagnostikos daryti, yra tam tikri etapai, kurie reikia dar praeiti. Tai, nu, licenziją tą pačią. Nu, ir reikia licenziją gauti, ir gauti, iškės, valstybė turbūt gal nedautų rinkinių, reikia kažkur su jais pasirūpinti, jos reikia prasitestuoti pas save savo į laboratoriją, ar jie dirba, ar ne, su kontroliniais pavyzdžiais, čia negali tą pačią dieną pradėti teikti paslaugą. Nesuprantami tokio dalyko. Tiesiog, kad tas atsiribojimas, daugiau bendravimo. Aš suprantu jos, jų įtampas, jos užspūdusius įvairius siūlymus ir taip toliau, bet nesimato, kas ten iš tikrųjų, pavyzdžiui, kad pristatytų, kas viską žino su diagnostinė situacija Lietuvoje, kas galėtų iš tiesų, galima būtų pakalbėti. Lyg tai nacionalinė laboratorija būtų, bet jinai neatsako nei telefonu, nei raštiškai, kai jie pasakė. Į klausimą. Žodžiu, kažkokia valstybinė paslaptis turbūt pasidarė. Na, labai keista. Jinai labai keista ir suprantat, nu, aš nemėgstu tų sąmokslo teorijų, bet tada pradėjau galvoti, o kodėl neskaidru.
O šiandien aš, pavyzdžiui, norėčiau sužinoti, kokios kompanijos nupirko 300 tūkstančių pavyzdžių. Ir tiesiog pasižiūrėti jos, kaip suprantatės, kažką šituose dalykuose, pasižiūrėti, o su kokiais diagnostiniais rodikliais mes ją gavo. Ir kaip tai atsilieps ir visa kita. Nu, čia vėl valdžia gali, sakant, vengti, kad kažkas per daug žinotų, čia ramybė, gal kritikuoti pradės, gal ką. Bet to pačiu jinai savo pasidaro, reiškia, ir tokia situacija, kad ir kitko gali nesakyti. Gal visko ir nereikia sakyti, nežinau, bet kai ką reikia, nu, gali kas paklausyti, nu, ką čia profesorius sugalvoja, čia kiekviena jam daug. Ne dėl to aš noriu matyti tą situaciją ir tęsiant savo darbus, nežiūrint to, kad aš galvoju, ypač su Thermo Fisherio pagalba, kad bus išspręsta Lietuvoje ta problema dėl aprūpinimo diagnostikumais, viskas bus tvarkoj. Nežiūrint to, mes tęsim tos du ar kiek tai mėnesių, bandysim padaryti tą testą atsargai. Kad jeigu kas pasaulyje netikėtų super atsitiktų. Ir darom tai už savo pinigus, neprašom iš nieko, kaip pagalbos prisidėjimą. O kaip jūs įsivaizduojat, kokius poreikius jūs galėtumėte tenkinti? Suprantat, jeigu kalbėti apie poreikių tenkinimą, tai nereiškia, kad mes patys viską darytume. Šiam momentu mes turbūt galime apie 160, man atrodo, į parą dviem pamainu dirbant, bet ne tam esmė, galima, jeigu visur pradės, nu, įsivaizduokim tokią kataklizmą. Pasaulis sugriuvo, visa kita, daug dėl, kad taip nevyks, aš beveik tikiu, kad taip nevyks. Bet, reiškia, tai ten tos tirpalus, kad pagaminti, išdalinti laboratorijas, tai čia tų pajėgumų Lietuvoje yra ir mūsų startuolis to neužsiimtų, mes permestumėm profesionalams, kurie kokybiškai tą atliktų. Ir visa kita, ir kiti prisidėtų prie tos situacijos sprendimų. Dar labai trumpai, gerbiamas Arvydai, pabaigai, mokslas visame pasaulyje ieško tų būdų, ieško galimybių suvaldyti virusą. Mokslininkai kalba apie pačius įvairiausius variantus, atrandami ir antikūniai, kurie lyg ir galėtų kovoti su koronavirusu, ieškoma vakcinos, ieškoma vaistų. Kokį jūs scenarijų prognozuotumėt? Kaip jūs įsivaizduojat, kaip čia viskas toliau galėtų vykti? Nes, na, tikrai viso pasaulio mokslas dirba toje srityje, bet aš suprantu, kad čia turbūt tų greitų sprendimų tikėtis nevertėtų. Ar ką pasaulis veiks? Ar atsakymo prognozų? Kas vyks? Tai, žinot, dabar visi žmonės laukia kažkokios, bent kažkokios šviesesnės tos žinios, kad, na, vis tiek... Šviesesnė žinia yra, kad anksčiau ir vėliau epidemija baigsis. Nežinia, kada ir kadangi tai nauja infekcija, nežinia, kada ir kiek aukų pareikalaus ir kiek ekonomika sugraus. Dar jis mane klausė tų klausimų. Atsakyti jums yra iš kai kurių kitų sričių, kurio aš nesu profesionalas. Atsakyti, o bendrai paėmus, aišku, visi dirbs ant diagnostų metodų ir stengiantis, tai bus stimulas sukurti greitus, tikslius ir specifinius metodus, bet greitus. Dabartiniai metodai, pradedant nuo nukleinorūgščių skyrimo, trunka 3-6 valandas, maždaug su viskuom, žiūrint kokią aparatūrą, kokią apimtis ir taip toliau, kokie rinkiniai. Tai aišku, dirbs pagreitimu, bet neprarandant tikslumo ir specifiškumo ir jautrumo. Toliau be abejo dirbs tiek vakcinų ir ties vaistai. Tai aš labai dėkoju jums už pokalbį. Būkite sveiki ir saugokite. Ir jūs būkite sveiki. Ir karantinų laikykitės, bet jūs negalite vis tik karantinų laikyti. Nu, neužsikrėtų. Gerai. Gerai, ačiū labai, dėkui. Viso gero.